Hair Talk. Sveiki atvykę į Drogo kanalą, aš esu Darija ir šiandien pakalbėsime apie plaukus. Ir būtent apie plaukų slinkimą. Nes manau, kad daugumai šis klausimas yra tikrai aktualus. Taigi, ar jums yra pažįstama situacija, kuomet vonios grindys, šepetys ar pagalvė atrodo tarsi plaukų muziejus? Aš tai tikrai patyriau. Plaukų slinkimas dažnai būna tarsi nematomas priešas, kuris sukelia stresas, pervargimas, sezoniniai pokyčiai, hormonai ar genetika. Bet kaip su tuo kovoti? Ir tokiamis akimirkomis, bet tikriausiai ne akimirkomis, o gyvenimo momentais, reikia sprendimo, kuris tikrai veikia. Bet taip pat yra švelnus ir rūpinasi mūsų plaukais. Nes nemanau, kad kažkas iš mūsų norėtų rizikuoti savo plaukų kiekiu. Todėl šiandien noriu pasidalinti su jumis L'Oréal Paris naujieną, ir tai yra LCF Growth Booster linija, kuri buvo sukurta tam, kad sustiprintų plaukus ir sugrąžintų jų gyvybingumą. Iš karto noriu pasakyti, kad visas šias priemonės rasite Drogos parduotuvėse, tiek fizinėse, tiek internetinėje, kur kam yra patogiau, o dabar jau galime judėti prie pačios rutinos. Ši rutina tikrai nėra sudėtinga, nes ją sudaro 3 priemonės. 3 paprasti kasdieniai žingsniai. Ir pirmas tai yra plaukų šampūnas. Viskas prasideda būtent nuo jo. Jo konsistencija yra kreminė ir itin švelni, o svarbiausia jo sudėtis yra papildyti ingredientų Amenixil R, kuris sustiprina plaukus nuo šaknų iki galiukų. Naudojimas yra visiškai paprastas, aš jį masažuoju į šaknis, masažą darau apie minutę, nes tai padeda paskatinti mikrocirkuliaciją. Tada jau viską nuskalauju su vandeniu. Ir dar patarimas, geriau nenaudokite karšto vandens, kuo šaltesnis, tuo geriau. Antras žingsnis – kondicionierius. Jo sudėtyje nėra silikono, tad jis suteikia tokį natūralų efektą. Tai nereiškia, kad plaukai nebūna švelnūs, jie lieka labai švelnūs. Kas mano plaukams yra būtina, kad aš galėčiau juos iššukuoti. Tiesa, tepti jį reikia nuo šaknų iki pat galiukų. Palaikyti kelias minutes ir gerai nuskalauti. Vis dėlto plaukų stiprinimas vyksta nuo šaknų, nes šiaip patys plaukai nėra gyvi, tad svarbu pasirūpinti būtent šaknimis. Tikrai ne galiukais. Ir pastebėjau, kad plaukai tikrai mažiau lūžinėja. O trečias ir paskutinis žingsnis būtų plaukų serumas. Mažas stebuklas, kurį galite naudoti kasdien. Ir čia yra 3 savaičių kursas. Jį reikėtų tepti tiesiai ant skalpo. Net netepti, o aplikuoti. Nes serumas yra skystas, kaip vandenukas, ir va čia yra pažymėtos dozės. Tai kaip aš darau, atverčiu, aišku, atsuku šitą kamštuką ir va taip pat aplikuoju. Ir toks naudojimo būdas yra labai patogus. O tada, ką darom, tiesiog įmasažuojame. Darome masažą. Kaip ir minėjau, jis yra vandeningas ir nuskalauti jo nereikia. Ir net klinikiniai tyrimai įrodė, kad per 6 savaitės galima gauti net iki 7000 naujų plaukų. Šito fakto dėja patvirtinti negaliu, bet galiu pasakyti, kad plaukai tikrai pradėjo mažiau slinkti, tapo stipresni ir elastingesni. Tad po kelių savaičių naudojimo galiu pasakyti, kad plaukų šepetys jau nebeatrodo toks baisus, kaip buvo prieš tai. Pastebėjau, kad plaukai mažiau lūžinėja ir mažiau slenka. Ir net šukuodama žymiai mažiau jų išpešiu. Tad toks rezultatas tikrai džiugina. Bet jeigu ir jūs kovojat su plaukų slinkimu, labai rekomenduoju išbandyti šią liniją. L'Oréal Paris LCF Growth Booster. Svarbiausia yra nuoseklumas ir visa rutina, kuriuos metu rūpinamės ne tik plaukais, bet ir skalpu. Tai yra labai svarbu. Beje, jeigu jums teko susidurti su plaukų slinkimu, būtinai pasilinkite su mumis komentaruose. Pažiūrėsime, kiek ten tokių mūsų yra. O šiam kartui kaip ir viskas. Taip, priemonės rasite Drogos parduotuvėse ir noriu būtinai paskatinti pasekti mūsų socialiniuose tinkluose. Facebookas, Instagramas, YouTube'as, TikTokas, Drogas Lietuva. Labai jūsų ten lauksime. Tad sakau jums iki greito ir susitiksim kitame video. Ačiū ir iki!